Didžiausia bausmė kemperistui, kada naktį baigėsi dujos. Bet čia daug ir daug kas daro nuolaidas. Bet kojytės nežiūrėjo. Toks gerai būtų. Jo kojytės, matai, reguliuojamas. Jo. Kur kaina jau yra? O Va čia kaina. didesnis. Matai, jau yra 30. 2400. Čia didžiausias. 40. Iš šito Himerį ką? Na, nenorėčiau. Aš norėčiau. Traukia mane, žinok, prie miesto. Kemperį. Ką tu čia dabar, kodėl tu jį žiūri? Patinka. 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 Himeris. Jo, 4 vietos, puiku. Palapinė vasara, žiemą viduje. Sveiki, Labas. mes vėl kelyje. Šiandien eilinis savaitgalis, penktadienis, išvažiuojam. Dabar mes, kaip matėte, buvome parduotuvėje, apsipirkom, prieš tai užsipylėm vandens, o kai užsukom nusipirkti kapsulių savo tualeto bakeliui, tai negalėjome praeiti prie ten stovinčius naujus kemperius. Visą laiką pasižiūrim kainas, modelius, kažkaip įdomu traukia. Ir matėm Himerį, tokį su pakeliamu stogu. Tai čia aš pribėgau prie to Himerio pirmiausia, todėl kad mane tie tokie maži automobiliukai traukia. Jie labai praktiški ir smagu su jais visur Tie važinėtis. vanai. Taip, vanas yra palapinė, galima stogo palapinę naudoti vasarą, o 2 vietos apačioje. Dviračių laikiklis tikrai labai puikus variantas būtų. Nors mūsų gabaritai kaip vano, tik jis truputėlį per ilgas vanui, bet vis tiek įdomu pasižiūrėti kitus. Šį savaitgalį mes planuojame ilsėtis. Mes žiūrėjome vaizdo įrašus šeimos iš Danijos, lietuviškos šeimos, kuri keliavo į Šiaurės Norvegiją su prikabinamu nameliu. Ir tai labai priminė mums, kada mes anksčiau keliaudavom su savo prikabinamu nameliu, su mažais vaikais, bet dideliu šunimi. Tas skirtumas, kad pas juos mažas šuniukas, pas mus didelis šuva keliaudavo. Ir mes papasakosime, vėliau nuvažiavę, papasakosime apie kemperio prikabinamo namelio ir būtent kemperio automobilio skirtumus, kokios mūsų akimis, kokius mes matome. Taip? Kas matėt mūsų vlogus, turim patirtį apie tai ir pasidalinsim su malonumu su jumis, su mūsų žiūrovais. Taip, nes jie ir tas turi savo ir pliusų, ir minusų, aišku, taip kad mes... Ir pasakysim, kodėl dabar mes pasirinkę esam kemperį. Bet dar turėtume ir priekamą. Žodžiu, žiūrėkite mus toliau, likite su mumis. O mes važiuojame ir tikimės rasti laisvų vietų, kur galėsim praleisti visą savaitgalį. Važiuojam mes netoli šitą savaitgalį. Kodėl? Todėl, kad truputį taupom kilometrus. Taip, mes turim nepravažiuoti tam tikro kiekio kilometrų, Neviršyti savo limitą pagal Taip. draudimą. Nes mes jau turėjom keliaudami per atostogas pratęsti 2000, mes neįtilpom, o dabar dėl tikrai kelių šimtų kilometrų labai nenorėtųsi dar 2000 pratęsinėt, nes dar brangtų mums draudimas. Tai mes žinom, kad mums jų tikrai užtektų ir jeigu mes dar per mėnesį laiko taip taupiai pavažinėsim. Čia Daiva gal trumpai gali pasakyti, kokia yra sistema Norvegijoje draudimo, kaip čia viskas vyksta. Taip, aš tik nepamenu, koks yra startas, ar tai 8000 kilometrų metam ir startuoji nuo tos kainos. Tu iškart turi užrašyti draudime, kiek tu planuoji pravažiuoti. Ir jeigu tai yra 8000 kilometrų per metus, tai yra tau paskirta ta kaina galbūt mažiausia.
O toliau tu turi iki tam tikros dienos neviršyti, todėl kad tada, jeigu neduok dieve kažkoks įvykis, nebus draudimas nepadengs. Taip. Ir dėl to mes sekam, kartais gaunam žinutės, kad priminimus, kad jūs žiūrėkite, kad neviršytumėt. Mes esam, pas mus yra 12 000 kilometrų. Dabar 12, mūsų buvo pradžioj 10, jo dabar 12 padarėm tūkstančių. O, vėjas biškį atsirado. Nu, kaip visada prie jūros vėjas. Žiūrėk, kiek laivų plaukia, Vidai. Galėsim čia skaičiuoti laivelius. Vėl skaičiuosim laivus. Jo. Taip. Daiva valdė droną, kad tik nusileidom sėkmingai. Valdė. Galiu aš išvirti kavos. Ne, aš mėgaujasi, Vidai, paprasčiausiai tą ramybę. Mėgaujasi. Taip. Žiūrėti jūrą ir ilsėtis. Paprasčiausiai jo. O aš tuo tarpu atsuksiu dujas. Ir galiu kai ką pasakyti apie tas dujas. Kas žiūrėt mūsų vlogus, kada mes važiavom į Kroatiją, aš prieš išvažiuojant, kada minėjau, kad sakiau, kad dujų yra likę kažkur tai trečdalis. Tai jau dabar yra rugpjūčio beveik vidurys ir dujos dar nesibaigė. Atlaikė visą kelionę, mums reiškia tik tiek ir jų bereikėjo. Ir kažkiek tai naktų mes atrodo jau buvom su šildymu net įsijungę. Taip. Bet kada šildymas, sakykime, vasarai jisai žymiai mažiau valgo tų dujų. Tai šiandien keliaujant į pietus atostogoms pilnai pakanka vieno baliono. Va tiek užtenka, tikrai. Čia 11 litrų balionai, tai jeigu trečdalis, tai kiek čia kažkur, tai kokie 4 litrai gal. Taip. Dujų ir mums pakako. Taip. O šiąnakt reikės ko gero keisti. Nes bus vakarėlis. Lietus lys, vėjas pūs, o vidukas eis keisti. Jo, čia didžiausia bausmė kemperistui, kada naktį baigėsi dujos. Ir reikia keisti užsidėjus halatą. Halatą. Pradėjo lyt, pagaliau, pagal orų prognozės, mes dabar turim sėdėti jau kemperį ir visą vakarą leisim čia. Labai jaukiai. Man visai patinka pabūti ir čia. Nes rytoj planuojasi graži diena, tik tai, kad didelis vėjas bus. Tai mes dabar dėsime savo iPadą vėl čia ir pradėsim žiūrėti filmus. Muzika, taigi, kokia groja tenais. Čia vakarėlis. Sakys, mineralinį išgėrė.
Šiandien labai vėjuota diena, tačiau mes vis tiek esame nusiteikę pasivažinėti su dviračiais. Štai kaip atrodo šitą jūrą dienos metu. Bandysim pasivažinėti. Štai kur mūsų dviratukai. Reikia truputį juos čia atkraustyti. Čia kuris čia mano pirmas dviratis. Pasižiūrim. Dar parodysiu, kaip atrodo, jeigu ką. Gal kas, jeigu nematėt. Va, kaip čia atrodo ta sistema mano. Nu, čia jie paprasčiausiai va, prie rėmo prisisuka, įvažiuoja ir viskas. Labai paprastai ir patogu. Patikrinom padangas daugmaž. Tai va, dabar einam persirengti. Mes atvažiavom nusiskinti vieną vienintelį grybą, kurį matėm, kada važiavom į priekį. Deja, jau jį kažkas paėmė. Einam kitą, rasim grybą. Ieškosim kitų. Daiva yra užkietėjus grybautoja. Jinai niekaip negalėjo nurimti, kol atvažiavom čia į grybingas vietas. Jau išvaikščiota čia. Taip. Čia yra labai šlapia ir išvaikščiota. Reikia nusimt akinius, nes kitaip nerasim grybų. Prasidės jau dabar rimtas grybavimas. Taip, Daivutė? Žiūrėk, negali būti. Kas yra? Pažiūrėk. Bet tikrai. Kur peilis? Čia irgi atrodo lepšis, bet einam mes pas tą didįjį. Eik tu, koks grybas. Kad tik tai geras būtų. Nesvarbu. Pirmą reikia jam šitą. Pirmas mūsų grybas. Va, koksai grybukas. Su šypsena kokia. Čia koks? Baravykas čia turbūt, ką? Oho, kaip guma. Bet negali būti, jie, žinok, visai geri. Vidai. Žiūrėk. Kokie grybukai. Maišas per mažas. O mes vežamės kažkiek tai grybų. Gaminsime skanius pietus. Mes važinėjomės po Austrijų komuną, kuri yra nutolusi apie 50 km į šiaurės pusę nuo Bergeno miesto. Jie pasižymi tuom, kad yra populiari kaip vasarnamių vietovė, kur norvegai atvykę savaitgaliais čia su savo pramoginiais ir žvejybiniais laiveliais smagiai leidžia laiką. Čia prancūzų kemperis su vaikučiais smagiai leidžia laiką. Mėgaujasi gražiais fjordais, salelėmis ir smagu, vasara dar nesibaigia. Va, mes čia užsidengiam nuo vėjo, kad mums greičiau keptų mūsų bulviniai blynai. Ir mes taip norim papasakoti, kaip žadėjom mūsų blogo pradžioj, apie skirtumus tarp kemperių ir prikabinamų namelių. Kažkada mes važinėdavom su prikabinamu nameliu, kada dar gyvenom Lietuvoje, su mažais vaikais ir pas mus išlikę patys geriausi prisiminimai iš šito laikotarpio. Buvo labai smagu, buvo didelis šuva, maži vaikai. Tada atrodė, kad ojojoj kaip sunku ir daug rūpesčių, bet iš tikrųjų, kai dabar vaikai užaugo, tai kažkaip norėtųsi biškutį grįžti tuos laikus. Nu ir ką, ir
visą laiką važinėdami su tą prikabinamu nameliu, visą laiką pagalvodamam, o kas būtų, jeigu būtų kemperis. Tiesą pasakius, net pasvajodavom vidai mes apie kemperį. Ja. Nes atvažiavus gyventi į Norvegiją, čia aš neįsivaizduoju, kaip galima gyventi be kažkokios va tokio keliavimo priemonės. Nes su priekaba čia sunkiau būtų važinėtis, nes čia kalnuota vietovė. O Lietuvoje buvo labai paprasta, ten lygios vietos ir mes čiuoždavom kur? Prie jūros pagrindė ir nacionalinis parkas, ežerai būdavo. O kada atvykom čia į Norvegiją, mes kažkaip tai visą laiką jau pradėjom galvoti tik tai tokį variantą, kad kažkokią tai kemperiuką įsigyti. Ir pagal tą savo patirtį dabar mes jau galėtume papasakoti, kokie yra pagal mūsų nuomonę skirtumai tarp prikabinamo namelio ir kemperio. Tai pirma pliusus ar pirma minusus, sakysi? Gal pirmą reikėtų pliusus. Nu gerai, pliusai. Didžiausias pliusas? Tai mobilumas. Čia turime omeny, kad tu jį gali atkabinti, visą laiką prikabinamą namelį palikti kažkokioj tavo lokacijai, dažniausiai tai kempinge, ir pakeliauti, pasižvalgyti po apylinkės ten, kur tu esi. Tai čia yra, kaip sakyti, į vienus vartus kemperiui. Dabar užsidegs. Čia techninės kliūtis, truputį Daiva apsipylė aliejum, riebalais. Va, toliau tęsimės. Jo, tu pasako, ko aš kepsiu toliau. Atsargiau dabar truputėlį. Tai kaip minėjom, tai nepriklausomas tas namelio stovėjimas kempinge kažkur tai, o pasivažinėjimas su tavo automobiliu, kuriuo atsitempiai, tai yra. Čia visiškai jau kemperis šitam dalyke pralaimi. Taip, čia yra patogiausias dalykas, nes kartą mes buvom Dolomituose Italijoje ir pameni, vienam kempinge žmonės, darbuotojai buvo nepatenkinti, kai mes norėjom pasivažinėti, išvažiuoti, jeigu pameni. Jo, yra tokių variantų buvo. Nedažnai, bet kartais būna taip. Antras privalumas, tai yra prikabinamas namelis yra pats iš savęs pigesnis, žymiai pigesnis negu kemperis. Dažniausiai taip. Kemperis jau yra gana brangesnio transporto priemonė. Nu jo, jinai su varikliu, matai, jau yra. Toliau, kas tai yra eksploatacinės sąnaudos, ne? Važiuojant kelių mokesčiai, tau už tą prikabinamą namelį nepaskaičiuos jokių papildomų mokesčių. Ir išlaikymas, pati priežiūra, manau, kad tai priekaba yra ten viskas pigiau. Sakykime, 4 tie privalumai, kuriuos mes išvardėjom. O dabar, jeigu kalbėt apie minusus, tai, nemalonus važiavimas. Jau išvažiuodom į autostradą, Vilnius, Klaipėda, tai būdavo toks jau laimė kažkokia, tai kad jau biškį lygesnių kelių pavažiuoti. Nustoja tampytis, nustoja. Taip, tas tampimas ir visa kita. Nors dabar gal naujoviškos priekabos turi kitą sistemą prikabinimo, gali turėti galbūt. Dabar aš apie jas nežinau, yra kažkokia stabilizavimo sistema. Jo, gal lengviau važiuoti. Minusas antras, labai išauga kuro sąnaudos tempiant namelį. Aš tada pamenu gerai, kad kada mes turėjom ten Audi 100, tada atrodo su ją tampėm, tai aš esu paskaičiavęs, kad jinai valgydavo apie 16 litrų benzino. Tai, kosmosas. Labai taškosi, aš neįsivaizduoju, kaip reiktų viduj kepti blynus, tik jau čia. Paskui yra pavojus, kad tave gali nupūsti nuo kelio. Jeigu tau išpuolė toks važiavimas, tu turi parvažiuoti namo arba nuvažiuoti į kažkokią vietą ir blogas oro sąlygos, kažkoks tai lauks uraganas. Ypatingai važiuojant per tiltą, gali patirti labai didelį stresą, o dar blogiau, kad gali būti tikrai, pavyzdžiui, Norvegijoje yra ne vienas atvejis buvęs, kai būtent priekabas nupučia nuo... Net ir kemperius kartais paguldo, ten link Nurkapo, jeigu didelis vėjas yra, o jau apie priekabą, tai jinai lengva. Paskui dar ketvirtas yra, jeigu neteisingai išbalansuota priekaba, tai yra, jeigu tas neigiamas svoris bus į galą, daugiau sudėtas, yra sumėtimo tikimybė, ypatingai greitkelį. Tokie matyti yra pliusai ir minusai, o kemperis, tai jisai pliusai, kad tu viską turi vienoj vietoj. Vairavimo komfortas. Vairavimo komfortas pats svarbiausias dalykas, o čia jau toliau yra kemperis didumai, manevringumas ir visa kita. O jo minusai kemperio, tai aišku, kad jisai pats be galo brangus, jo priežiūra brangi. Mūsų kemperis jisai kažkur tai naudoja apie 9 litrus 100 kelio. Tai manau, kad čia tikrai kaip tokiam automobiliui tai yra labai normalu. Taip, bet aš pastebėjau, pavyzdžiui, Norvegijai atkreip dėmesį, kas turi kokias transporto priemonės. Pavyzdžiui, šeimos su vaikais, ypatingai mažais, dažniausiai vasarą išvažiuoja su priekabom.
Ir jie važiuoja į kažkokį tai kempingą ir tai yra labai patogu jo. O jau kažkaip kemperius perka dažniausiai. Čia aišku ne visi, bet vyresni žmonės. Nu jo, tokia pastebima tendencija yra, Tas kad yra vyresnio amžiaus žmonės renkasi kemperius. Dar kitas yra dalykas žiemą. Kas pavyzdžiui mėgsta važinėti žiemą, keliauti ar ten slidinėti kalnus labai dažnai, tai čia tik su kemperiu. Jau su priekaba tai nelabai tu jau nuvažiuosi kur. Jeigu tu visus metus nori naudoti, tai kemperis yra geresnis dalykas. Priekabos labiau kenčia dėl tų visų drėgmės, pratekėjimų. Aš kiek teko skaityti forumus, aš tiksliai nežinau. Pavyzdžiui, mūsų ta priekaba, jinai buvo, ten viskas gerai, jinai buvo hermetiška, niekur nebuvo nei pelėsio, nieko, nors jinai buvo labai jau sena. Bet iš gerų rankų kažkaip prižiūrėta gal buvo. Bet jos, jeigu labai daug tampomos, aš kiek skaičiau, jeigu labai didelis kilometražas, jų ta visa konstrukcija truputį išsiklibina, pradeda praleisti ten per stogą ir prasideda jau tada didesnės bėdos su tuo. Kemperiai šituo atžvilgiu yra atsparesnė. Viskas tai yra, manau, kad susideda į kainą. Kemperis yra labai brangi transporto priemonė, prikabinamas namelis yra labiau prieinamas. Jaunesnės šeimos gali naudotis tokį keliavimo būdą. Tai va, žodžiu. Ir tas yra gerai. Yra abudu dalykai, abudu yra labai faini. Reikia žiūrėti, kur keliausi, kada keliausi, kokiais metų laikais, ant kiek dažnai. O mes, pavyzdžiui, savo kemperį ir į darbą nuvažiuot kartais kaip antrą mašiną panaudojam muminai. Atitinka, kadangi mes vis tiek visus metus važinėjom, tai retkarčiais su priekaba, pastatytumėm, aišku, žiemą nevažinėtumėm. Tai va, mes tiek papasakom apie pliusus ir minusus abiejų transporto priemonių. Jeigu turite klausimų, būtinai parašykite, gal kažko nepasakėm. Gal kažką pamiršom, gal yra kažkokie irgi tokie svarbus, ane? Taip. Dalykai. Mes gal išvardėjom tik tai pagrindinius. Spauskit, patinka, prenumeruokit, o mes toliau kepam blynus. Bet nežinau, ar šios dar norėsiu kepti. Čia taip apsitaškyti net lauke nesinori. Bet išeinu. Jeigu viduj kemperio čia pasitaškytum, tai turbūt paskutinį kartą.